Pamokos tema – simfoninis orkestras. Simfoninis orkestras – instrumentinė muzika atliekantis kolektyvas. Kas tai yra instrumentinė muzika? Instrumentinė muzika yra muzika, kuri yra grojama įvairiais skirtingais muzikos instrumentais. Simfoniniame orkestre groja didelė muzikantų grupė su įvairiais muzikos instrumentais. Simfoninį orkestrą sudaro keturių šeimų instrumentai. Styginiai. Styginių šeimą sudaro pats mažiausiai ir aukščiausiai grojantis muzikos instrumentas – smuikas. Altas, violončelė ir žemiausiai grojantis ir pats didžiausias styginių šeimos instrumentas – kontrabosas. Taip pat simfoninėme orkestre groja ir arfa. Medinių pučiamųjų šeima sudaro fleitos. Fleitos gali būti pikolo, jos yra labai nedidelės. Ir išilginė fleita. Klarnetas, obojus, fagotas. Varinių pučiamųjų šeimą sudaro trimitas, valtorna, trombonas, tūba. Mušamųjų šeima susideda didysis būgnas, lėkštis, trikampis, gongas, timpanai, ksilofonas. Matome simfoninio orkestro instrumentų išdėstymo schemą scenoje. Priekyje sėdi styginiai muzikos instrumentai. Už jų groja mediniai pučiamieji instrumentai. Už medinių pučiamų instrumentų variniai pučiamieji instrumentai. Šone arba už varinių pučiamų instrumentų būna mušamieji muzikos instrumentai. Pačiame priekyje stovi dirigentas ir vadovauja simfoniniam orkestrui. Matome dirigentą. Dirigentas turi dirigento lazdelę. Dirigento lazdelė vadinasi batuta.